Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, dvigubas vakaras su Betsafe Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi tiesiai iš sostinės, mes keliamės į Šiaulius, čia tiesioginė transliacija, kuri pristato Samsung Odyssey ir dvikovo tarp Šiaulių ir Pasvalio pieno. Rubinas surado Stankevičių, čia tikrai nebloga situacija ir pataiko Eimantas Stankevičius. Johnsonas tuli nuo krepšio, Dabas, ui. Oi, puikus, tiesiog puikus derinys ir visiškai kiaura realizuoja jie tolimų metimų. Ir tą procentą tikrai neblogai pakelė Brendonas Dabas. Dabar... O, puikus presingas ir šiauliečiai vagia kamuolį dutą. Atė suklaidino Deivisą, 2 sekundės, Dabas. Wow, tiesiog wow. Imitavo užtvarą Valantinas. Durevičius, gigantas. Vaduoti kamulio Tebui, dabar jau priėmė į amerikietį, Tebas stori žais prieš Romančenką. Tas žaidimas labai paprastas, tiesiog meta iš toli. Taip. Brandon. Jau trečią kartą klysta Stankevičius, pavelka ten pašoko prie Atės. Ojojoj, kaip gražiai Valantinas pašokdina Slovą. Arlauskas įveikė Stankevičių, bet neįveikė pavelkos. Būtent tą atkarpą, kaip ir minėjai, nebuvo nei vieno legionieriaus ant parketo. Vanusevičius! Jūs taškai. Turi gerą nuojotą, gerai medžioja kamuolius, įsibėgėja. Pražangos nėra, bet taiso metinė, nėra taškų. Watsonas. Trečių ir ketvirtų bandymų čia galiausiai pavyksta pelnyti taškų. Rubinas gero perdavimo sulaukė. Neįskaityti taškai ten, bet įskaityti taškai čia, Paulius Danusevičius. Watsonas Valantinui, Jarumbauskas. Į baudos aikštelę. Gražu, gražu. Labai graži. Vėl nepavyks užpulti Pasvaliui. Torpas vos nepametė kamuolio. Vėl kabinamas pavelkai. Kamuolį į žaidimą. Danusevičius jį priimo, iškart metą iš toli vėlavo. Čia Johnsonas ir už tai baudžia varžovus Paulius Danusevičius. Maslykas dabar prie Tebo, buvo ten ir pavelka, bet... Puikus 2 prieš 2. Jį visą galvojau, lis po žmogumi, kaip sako grepšininkai, bet atakavo. Sidorevičius, kaip gerai perskaitė situaciją, perimtas kamuolys, 2 taškai greitame pulime. Deiviso. Nes ten dar lyg ir prasižengti bandė Valantinas, bet jau irgi nebespėjo to padaryt. Po paties jo užtvaros Tebo ir pergalės. Ne patį geriausią metimą išmetė, bet atkovoja kamuolį Pasvalys. Arlauskas įsibėgėja. Wow, išvengia pagalbos bloko. Orpas vėl vienas žais. O kaipgi kitaip ir gauna stogą, bet antruoju mėginimu Torpas pelno taškus. Bet... Arlauskas. Tebas iš 3 taškų. Taškai, Brendonas Tebas. Taiko abi, dabar Tebas, 1,5 sekundės. Ir čia jau Deivisas. Nebetakoja, negadina savo statistikos. Taip, triumfuoja pieno žvaigždės, nepaisant 41 pavelkos naudingumo balo. Taip, kągi sveikinimai Pasvalio pieno žvaigždėms. Trečioji pergalė.